Sveiki atvykę, pristatome 5 gražiausius savaitės epizodus. Mindaugas Lukauskis praeityje buvo rinktas garbingiausių lygos krepšininkų. Šiame epizode jis taip pat džentelmeniškai traukėsi iš Džerajus Granto kelio, mat nelabai buvo kito pasirinkimo. Iš viršaus! Vatai! Visas potencialas išlietas šitoje atakoje. Ketvirtoji vieta. Pamenate tokį slembolą? Utenos Juventus pamenam. Artūras Milaknis. Arvido šikšnius. Kabina kamuolį Martinui Gebenui ir šis drebina Žalgirio krepšį dėjimu. Paploja ir Kauno Žalgirio gerbėjai Martinui Gebenui. Puikiai suprasdami, kiek daug galimybių kitą sezoną matyti Gebeną su žaliai baltais marškinėliais. Gabenas pelno savo 7. Trečioji vieta. Galima turbūt tik spėlioti, už ką Gabrėlius Maldūnas su Tomu Lekūnu elgėsi štai taip. Pačiu užsitikrins 9 vietą ir tikrai neliks paskutinėje pozicijoje. Gabrėlius Maldūnas ir šiti blokai vienas po kito rašomi pieno žvaigždėms dar iki atkrintamųjų varžybų per tą savaitę. Pavyktų išsivalyti galvas, nes dabar tas galvas plauna vienu bloku po kito Nevėžio vyrai. Praktiškai kaip į vonę įsidėję pieno žvaigždžių krepšininkus, prausė vieną po kito dabar štai tokiais epizodais. Antroji vieta. Paulius Valinskas parodo, kaip reikia atidaryti rungtynes. Pralaimėjo tik 4 taškais. Paulius Valinskas, jo metimas paskutinė etapą. Paulius Valinskas 3 taškai. Neseniai jau tokį buvo pataikęs kitose rungtynėse. Čia Rudy Fernandės. Pirmoji vieta. Aronas Vaitas pabando pranokti buvusi bendraklubį. Tada su Žalgiriu čia. Štai tokiu būdu žalgiriečiai atidaro savo taškų sąskaitą šios dienos rungtynėse. Aronas Vaitas 2 rankom iš viršaus ir maža to. Dar pražanga, situacijos pakartojimas, Darius Labrinovičius vėluoja čia gynyboje ir Aronas Vaitas galingų dėjimų 2 rankom. O, peržiūrėjai štai iki galo, sek BC FLKL paskyrą YouTube'e, Instagram'e ir Facebook'e.